You know I can be found sitting home all alone. If you can't come around, tai dabar tik sena obelis, tai jinai visai tokia apkerėjusi. Ir aš noriu užlipti. Tu nelip, tu taip susižalojai, tu dar nori galvą nusisukti. Kaip smagu, kaip seniai medį besėdėjau, va su kate kartu. Aš gimiau Kupiškio rajone, Šimonių kaime, prie tokios didelės girios, kuri dabar kartais per panoramą parodoma kaip vilkų gyvenamoji vieta. Nors imk ir aš įkų kokiai bestselį. Vilkus, vilkolakis ir panašiai iš savo vaikystės. Bet vaikystėje teko labai daug kraustytis, nes po tėvų skyrybų mama mus su broliu visur vežiojosi su savim. Kadangi jinai dažnai keitė darbus ir gyvenamąją vietą, žodžiu, teko nemažai prasibastyti kažkaip vaikystėje. Ir būna tik apšyli kojas vienoje vietoje, susirandi draugų, jau įpranti prie tos vietos ir tenka kraustytis į kitą. O jau paskutinį kartą, jau čia visai prieš mamos mirtį, tai buvom nusikraustę net į Baltarusiją, Novopolocko rajoną, Černiščino kaimą tokį. Panašiai į trečią klasę, rašiau baltarusių kalbos diktantus ir gaudavau iš jų dvejetus. O čia vada draugė iš Černiščino kaimo. Susirašinėjau, tada dar su jie palaikiau ryšius. Šitų vat net neprisimenu. Čia viena Moldavė turėjo būti mergaitė, o va čia Turkmėnė. O, silo kažkark išlak, ožskai oblasti, po to silo iš. Viskas išdėlė iš atmintį. O, čia šerelytė. Čia na, bet tuose miesteliuose mes labai trumpai pagyvendavom, tai aš tiesiog net neįsidėmėdavau tų vaikų, nei vardų, nei veidų. Ir aš kažkaip jau sparčiai pamiršau. A, vienam atsimenu, tik tai ėjau į kino teatrą ir ten mačiau labai baisų filmą Legenda apie dinozaurą. Klykdavau naktinis paskui, tai buvo baisu ir dabar dar net atsimenu. O, ten tikrai buvo taip čiurpoka. O paskui Černiščine gyvenant, atrodo, buvo kažko prisidirbusi. Atrodo, nes saldainių pakelį pavogiau iš parduotuvės. Va, kriminalistika kokia. Žodžiu, kažkas tokio buvo. Ai, bet ten galbūt kažkaip iš savotiško bado, nes niekas kažkaip saldainiai labai viliojo, o niekas ten per daug mūsų nelepindavo su broliu, nes mes džiaugdavomės, kad turim kažką pavalgyti. Ir va štai ką atsimėjau, makaronusgi, mano vaikystės patiekalas. Mama išvirdavo tuos makaronus sovietinį, tokius kriauklelius, paimdavo keptuvę, papjaustydavo svogūną ir riebaluose iškepdavo. Ir mes iš visos keptuvės suvalgydavom ir su duonos riekelim švariai išdažydavom tą keptuvę, nepalikdami nei lašelį. Nes tada mes, kai gyvenom Černiščine, nelabai kaip mama ir vertėsi. Nelabai ką galėjom ir nusipirkti ir iš drabužių. Mama persiūdavo viską, nes jinai buvo puikiai šeimininkė, puikiai siuvėjo mezgė ir visų galų meistrė, virėja ir visa kita. Man atsimenu, pasiuvusi buvo labai gražią suknelę iš skaros savo tokios. Būtent tik dėl to ir atsimenu, kad iš skaros. Kadangi aš iš to vargo kažkokio esu pat keliavusi, tai man ir dabar iki šiol tas vargstantis toks žmogelis, jis man kažkaip tu keli tokie ir užuojautos jausmą, ir bendrumo jausmą, nes aš čia kažkada buvau Prospekto galerijoje fotoaparatoje Vikšraičio ir ten vienkėmio tos godos, ten tie vienkėmio vaikai, tokie nelabai nusiprausė su tokiam suknelėm, mergaitės tokios paauglės. Žiūrėjau ir man buvo, tikrai man ašaros akysė susitvenkė, nes aš pajutau tokį stiprų susitapatinimo jausmą, kad ten esu aš. Ten esu aš. Thank you.
gal šiek tiek vyresni negu dabar mano vaikai. Jai buvo 36. Taip, ir man dabar 36. Ji paskendo, nemokėjo plaukti. Tada Baltarusijoje gyveno. Ir kadangi aš tada buvau vasarojau Lietuvoj pas savo tėvą ir senelius, tai buvo likęs tik tai brolis ir dar kitas brolis buvo likęs. Mažiukas metukų ką laiko. Mama ėjo maudytis karštą dieną su vaikais ir netyčiai įsmuko į kažkokią duobę ir neišplaukė. Ta upė man labai baisi ir iki šiol atrodo tokia, aš nežinau dabar, tokia juoda, baisi, didelė. Nu, vaikystėje vaikui vis tiek viskas hiperbolizuojasi. Aš jos bijojau, tos upės. Nu, tokia buvo kažkokia tarsi iš pasakų, kokių niurių tokia. Tie didžiuliai medžiai išsiklaipiusiom šaknim ant krantų ir ten giliai ta upė juoda, tokia žiema labai tokia niūriai atrodydavo. Sievernaja Dvina, šiaip ją vadino. Man tada su mirties faktu pastatė akis į akį. Mirė tavo mama ir dar svarbiausia atsimenu, pasirašyk. Nežinau, dabar vaikui reiktų pasirašinėti. Kažkas tokie verzojau ten ir aš nesupratau, kas atsitiko. Nes aš sakau, šim jėgų, man kaip sapno tasa kažkokia buvo. Ateina kažkoks vyras. Gal dar pašnikas su uniformom tada buvo, bijau pasakyti. Bet žodžiu, valdžios atstovas. Ir sako, mirė tavo mama, pasirašyk. Nu, prilaistėm. Atvartėm, iškiai gerai. Kur tu sėdi? Nu, atsisėdi. Ant kapo, kas sėdi? Bet kančia ir skausmas daro nemažai įtaką kiekvienam žmogui, nesvarbu, jis menininkas ar ne menininkas būtų. Na, ir aš nenorėčiau tos kančios versti kažkokių kūrybos šaltinių, įkvėpimų ir panašiai. Skausmas neretai žmogų gniuždo, daro jį piktų, daro jį agresyvių, daro jį nelaimingų. Galbūt vienas kitas gali iš to skausmo pasisemti kažko teigiamo. Ir praaukti tą savo skausmą, bet tai ne kiekvienam duota, tai yra labai sunku. Bet kančia ir džiaugsmas, tai yra tokie būties šaltiniai, iš kurių kasdien geri. Ir kai būna labai liūdna ir būni labai nelaimingas, žinai, kad ateis ta diena, kada jau tau saulė švies ir tu šypsosis ir tau bus gera ir tau bus labai gera dėl to, nes tu žinosi skausmo kainą. Labą dieną. Labą dieną. Iki galo dieną. Aha, teta. Tai svečių. Labas gėtų, didelis gėtų gražus. Va, užlėkėm šitą sušuniuką, labas gėtų. Teta, bet jūs kokie atvežim gražų gyvūną? A jūs nelaiko šitų? Triušių neturit? Neturiu. Tai mes padovanosim. Va, čia jų dovanų. Jėzau. Čia šitas iš tokių didelių labai. Žinokit, milžinai, jų užaugo va tokie va dydžio. Atiduosiu vaiko, mano ūkamai. Nu, tegu paaugino, nu, vaikai. Va. Einam kambarin, Renata, niekai. Einam, vidin, prašom, maikit. Ai, tik pailsėjai, taigi, pakeliauniai. Čia, pakeliauniai. Čia, visko prisidėjau maisto, žinokit. Žinok, negi, Renat, kaip prins svetė mus važiuoja. Ar Monika vadinasi čia? O, nori pabandyti? Aš noriu. Aš tikrai parodau vaikam, o daugiau nieko virš. Va, šitą reikia užsidėti ant tos rankos, man šitą. Ir spausdį tuomet. Spausdį klavišą. Kiek čia yra žmonių? Vienus, du. Ir šitaip traukai. Žiūrėk, ką spausdį, žiūrėk. Vienos, kitą. Kitą. Jau viskas. Šitam lauke buvo mano močiutės sodyba. Aš kažkada gal į senatvę irgi norėčiau gyventi, va čia tarp laukų kažkur, va ten pasistatyti trobelio ir atkurt kažkokį tokį mikrokosmosą, koks buvo ten. Tokia ilga troba su dviem galais ir akmenim grįstų prieangių. Dar šiaudais dengta tokia klėtis buvo, su didžiulė tokia lova, į kurią ten aš neįlipdavau, kardavusiu ten su kopėtėlėm arba kubilą pasistatydavau. Ir liepa didžiulė augo prie pat namų, iki padangausinai man atrodė, čia galbūt, kad aš maža buvau, todėl atrodė.
kadangi tai tarsi atskirta nuo pasaulio tokia vieta buvo, vidury laukų, miškas netoli, tokie gana gūdi, tai ypač naktimis man kažkaip labai pasidarydavo baisu, aš labai bijodavau mirties. Čia aš jau nelietuviško mentaliteto, nes lietuviai visi labai dievina ir myli gamtą. Man būtent būdavo gera ir ramu, kai yra žmonės šalia dar be tos gamtos, nes viena gamta man būdavo baisi. Aš jausdavau didelę baimę, siaubą, jausdavausi esanti niekas, toks menka dulkelė atomas visatos platybėse. Tokia kaip koks šakaliukas, pagaliukas, kuris nieko nereiškia. Ir dabar aš jaučiu baisiausią nuoskaudą ir ilgesį, kad tos sodybos nebėra, kad sovietiniais metais jinai buvo numelioruota. Ir šitas santykis būtent mane galbūt jungia ir su šiek tiek vyresniais žmonėm, būtent irgi tais melioracijų kartos, gal ankstesnės tokiais irgi žmonėm. Tai šito kažkaip dovanoti ir aš negaliu. Žmogus visą amžių pragyvenęs tokiose platybėse, kur kažkaip ir tai akiai, ir dvies, ir tai dūšiai, tai jau tu ten negali suspaustas gyventi. Aš žiūriu tuos senukus ir aš visiškai suprantu. Man pačiai dabar būtų sunku kažkokiam blokiniam daugiabutyje gyventi, tai yra siaubas, ypač vasarą. Jeva, eik čia! Ot vaikas pajodžarga, nu kazokas, nu paleisk ją laukais ir viskas. Jie turėjo būti su šituo vaiku būdais visiškai. Čia turėjo mergaitė būti, o ten bernas. Ir švaliuoja. Jie vaikyk to šuns, jis ir taip jau baigė žiūrėk. Nusibaigti jau, jisai gert nori, jis ir šuns palakti kažko. Nu, o ką padarysi? Nu, tau reikia kelniam kokiam. Dikas papriovė, aš tiek neduosiu tau daugiau jaučių. Tai čia buvo mamos mama. Jinai mus augino dar būt iki to laiko, kai dar savęs kaip žmonių, kaip asmenybių neprisimenam. Paskui 80-aisiais metais, kai po mamos mirties mes su broliu apsigyvenom pas tėvą su močiute, tai man buvo labai gera tas, kad pagaliau pajutau tvirtą žemę po kojom ir pagaliau kažkaip įgijau tą erdvę, kurioje jau galima buvo gyventi, nesibaiminant, kad sakys kas nors čia jau. Va, rytoj jau kraunamės daiktus, išvažiuojam vėl kažkur kitur. Vis dėlto mūsų tos močiutės, be raštės, be mokslės, jos vis tiek buvo ir švelnios, ir geros, ir rūpestingos, tai galbūt na, vis tiek, kadangi kultūra, raštas suteikia žmogui platesnį tą jausmų spektrą, emocijas gali kažkaip išreikšti kitaip, žodžiais kažkokiais gražesniais. Tas jos gerumas jis buvo, aišku, toks šiurkštokas galbūt. Nebuvo tokių meiležudžių, arba tokio perdėto susirūpinimo nebuvo. Nu, lakstai čia pusplikis, tai ir lakstyk biesas tavęs neims maždaug. Nu, tiesą pasakius, kai aš palyginu dabar, tai kaip augo aš ir augo mano vaikai, tai nežinau, kokių antibiotikų gerdavau. Ir pasveiksti, ir niekur šiandien, nei ten nieko. Jeigu aš dabar savo vaikam šitaip išvirčiau kažkokios arbatos už avikailius ant galvos ir sakyčiau, viskas, miegokit čia, nei čia ko jums, tai jau būčiau laikoma bloga motina, aišku, labai nerūpestinga. Vaikeli, labas vaikeli. Kaip gyvenimas, vaikeli? Aš biškį paveipė šiandien. Aš matau. Dėl ko? Antanas mano tėtė buvo. Vote. Aldutė. Poteliai kalbant važnyčioj, va, šitai. Aš buvau, melčiaus grįčiai. Aš įsėdavo šitį. Buvo, meldėjus prie pinki-pinki gal. Oi ne. Jė. Pažiūrėk, va, tu nufotkins. Kaip buvot? Tu nufotkins bekelnių, tu pinkai kur. Ką bekelnių? Nieko. A man šiandien švaras, gražus oras. Ui, ui. A ką, ko daryt? Čia miestelio centras.
keli žingsniai iki mokyklos, keli žingsniai iki alaus baro, keli žingsniai iki parduotuvių centrus. Aš jau tokia trupučiuką kaip ir miestietė. Vyra man sakė, kad sako, nu kažkaip tu nelabai gali tą kaimo mergaitę, tokia tradicinė panaši, nes nu, tokia kartais būdavau ir paliekusi šiek tiek. Net išsišokdavau kartais, nes atsimenu, per kaimą kartais praeidavau, nu čia tavo paauglystė, su to kokiais nors tada dar niekas nenešiojo, nu ir reikėjo išdrįsti tada, aš dabar nežinau, su tokiais siaubingais minisijonais savo darbo, tokiais, nu bet ir drąsos. Aš atsigersiu, gerai. Galima? Varyk. Galima, galima, bet čia. O čia va, visą dieną pjovų šieną. Mane brolis vaikystėje erzindavo. Čia aš ir subrendau. Štai Renata Šerelytė, didžioji poetė rašyta. Ir aš tada įdydavus ir galvoju, aš tada prikulsiu. Požiūris į mokyklą, tai vis tiek toks gana šiltas vis tiek. Nesimokiau. Mokiausi tik tos dalykus, kurie patikdavo. Ir dar pabėgimas nuo tos visos tos pionieriškos kasdienybės, nuo tų saliutų, nuo tų maršų, nuo tų visų saliutavimų, tai būdavo, nu kas, knyga likdavo. Nelabai norėjau po mokyklos stoti šitą lituanistiką. Man kažkaip dar norėjosi kažkokio tokio, bet kažkokia režisūra traukė, kažkokie tokie, vat, nes aš saviveiklos žvaigždė buvau į mokyklos. Visur ten dalyvaudavau, visur dainuodavau, šokdavau, deklamuodavau, vaidindavau visur. Ir dabar tas pomėgis išliko toks savotiškai. Ir čia, man, tas bohemiškais laikais, tai čia atsimenu karaokės ten Vilniuje, tai daugelis yra aplankyti ar panašiai. Matot, kaip dabar atrodo pionieriškų laikų kapas. Kai Čečinas nužudytas buržuazinių nacionalistų 18 metais. 1918. Ir mūsų kaip aktyvių Tarybų sąjungos jaunųjų piliečių pareiga, tai būdavo kas mėnesį beveik, ar kiek ten laiko, nuravėti, sutvarkyti. Nu nežinau, man tai kažkaip tokia pagoniška pasaulėjauta, bet atrodo, kad kažkaip tai dvasiai vis tiek turėtų būti kažkaip labai skaudu. Savo pirmajam romane, vat tokia dvasia, kaip juoda šuniuka kažkokia, bet truputį panašiai ančia snapinės, nu revoliucionierus dvasia, kaip jinai galėtų atrodyti, jeigu reinkarnuotųsi kažką. Tai va toks panašus į mano šuniuką gal šiek tiek, bet toks truputėlį keistesnis. Pabėga iš šitos smulkios vietos, nubėga į miestą, kur daugiau žmonių, kur ten viskas kažkaip pas kažkokį socrealizmo klasiką. Ir atsigula jam po kojomis ir vakarais, jau žodžiu, klausosi ten, žodžiu, skaitomų Gudaičio Guzevičiaus prieš užriborą. Ačiū Dievui. Tikrai su sovietinė cenzūra ir su panašiais dalykais man jau nebeteko susidurti. Galbūt ir galėčiau rašyti ir sovietiniais metais. Galbūt. Nes vis dėlto yra ta simbolių kalba, yra Ezopo kalba. Yra kodai tam tikri, kurie pasiduoda tik išvalgiam žmogui. Arba tam, kuris nori perskaityti kažką tokio, ne vien tik tose eilutėse, kur yra parašyto kažką tarp eilučių. Bet tiesą pasakius, taigi tie mano pirmi kūrinėliai, tai jie buvo parašyti, galima sakyti, dar sovietiniai santvarkoje. Ir jie būtent ir bylojo tokį tarsi, na, paskutinės tos sovietinės sistemos merdėjimo dienas, merdėjimo metus. Per žmonių santykius, per aplinkos, per tą inerciją, per tą neviltį, kad niekas nesikeičia, kad gyvenam tarsi kokiam stovinčiam vandenį įklimpę, tarsi kokią dervą, žodžiu. Ir tai, kad išleista 95-aisiais, tai tikrai nereiškia, kad jos parašytos buvo po nepriklausomybės ar nepriklausomybės laiku. Nors
Tais metais aš mokiausi Vilniaus universitete, būtent nuo 89 iki 94. Tai buvo pats tas pervartos visokios, keitėsi pinigai, rubliai, vagnorkės į litus. Dar atsimenu ir talonus gaudavom patalinį pirkti rankšluošiams ir tabako gaminiams ir dar kažkokiems dalykams. Čia tokie egzotiški metai. Gal ir gerai, kad tie metai prabėgo universitete, nes labai kažkaip jutai ir matei, kaip čia viskas keičiasi verda. Tai va toks sapniškas būvis ateina iš ankstyvųjų kūrinių, ypač iš pirmųjų novelių. Sapniškas žmogaus gyvenimas, kaip augalo, kaip medžio, kaip kažkokio tokio truputėlį žemesnės pakopos kažkokio gyvūno ar panašiai. Labai daug metaforų mano ankstyvojo kūryboje. Daug tokios poetikos, daug tokio, gal ir šiek tiek, vat, kaip vyras sako, kažkokio napusinio šiurpo. O dabar atsiranda jau kažkoks konceptualumas, kažkoks humoras, kažkokia žaismė truputėlį, kas literatūros, bet to irgi, žinoma, negalima įsivaizduoti. Ir dabar naujausia knyga, nu tai tiesiog aš nežinau, kur išėjo, tai irgi yra tokia jau metaforų sapno ten nelabai yra rasi. Dabar paruošiu irgi rankraštį naują, atiduosiu leidyklai. Tai aš dvi naujas novelės turėjau prie to rankraščio parašyti, pridėti. Ir dieve, kaip aš su jumis kankinausi, va vyras vieną perskaitė. Ta novelė sakė, nu čia tu patologijos ribas kažkokias peržengiai, man čia jau nepatinka. Aš truputį pataisiau, sakau, aš daugiau negaliu taisyti, nes sakau, man vidinis cenzorius neleidžia. Aš nežinau, kodėl taip turi būti parašyta, bet žinau, kad taip turi būti parašyta ir viskas. Jeigu aš dabar pradėsiu pagal savo kažkokius racionalius samprotavimus ar pagal tavo racionalius samprotavimus taisyti, tai aš jį sugadinsiu tą kūrinį. Tai išeina ta kūryba, taip išeina sunkiai vis dėlto. Ką berašytum, aš dabar man nu, tiesiog jau... Ir tada, kai rašiau ir kaime, kaip pirmieji bandymai jau tokie buvo rimtesni, tai irgi būdavo labai sunkiai kažkodėl. Tai tarsi iš kokių tai stengtumėsi nugalėti kažkokį tokį begalinę inerciją kažkokią. Tarsi ten... Tarsi turėtum sukurti kažkokį pasaulį iš nieko. Mano mėgstama knyga... Slibino pilies paslaptis, jeigu čia vaikiška. Nu, ko tu čia rėki? Vaikiška. A, gerai, paimsiu. Mama, aš čia pasižiūrėsiu, nežinau, kur man. Paimu, nes čia niekas tuose... Jau niekas čia jau nesakau. Nes mano vaikai pradės... O dar vienas yra. Tai čiagi burtininkos skrybė, čia labai fainas. Dabar daugelis žmonių tiesiog literatūrą įsivaizduoja kaip saviraiškos galimybė, kad aš, jeigu kiti gali parašyti, kodėl ir aš negaliu. Galiu ir aš. Nu, žinoma, gali, parašo. Ir jeigu tu gali išmokti daugmaž kažko kaip amatininkas, nu, kaip eilėkalys, kaip eiliuotojas, tu gali išmokti rimuoti, gali išmokti naudoti tam tikras poetinės figūras, ar tam tikrą nu, modelį, ten prozos, ten siužetą, ten rutulioti, atomazgą, kulminaciją suregsti, tai tikram rašytai vis tiek nėra to pagrindinio dalyko. To intuityvaus dalyko, intuicijos kūrybinės, kuri neretai visus tuos šablonus, visus tuos rimus, visas tas poetinės figūras, siužeto tvarkingus ir šitus tvarkingus poslinkius ir kulminacijas ir atomas, kas arba sumaišo, arba suverčia į krūvą, arba dar kažkaip padaro, žodžiu. Bet vienu atveju yra menas, kitu atveju to meno nėra. Nu ir ką padarysi, nieko. Paaiškinti neįmanom. O kas čia? Grambuolys. Pasakai, grambuolys. Čia jau pabaigos nėra. Čia yra ir sniego karalienė. Nu, klausyk, aš ją paimsiu. Šitą mes tokią turim. Oliveris Tvistas, Dickenso, dieve. Čia bibliotekos knyga, va, negražinta, negalim šitos imti. Be abejonės, tas laiko neturėjimas, tas lėkimas, kai kurie žmonės iš vis knygų nebeskaito. Sako, mes neturim tam laiko, bet tada kam jie turi laiko? Ar nebaisu, kai pasižiūrėjus, taip reikėtų gal net ir pasiskaičiuoti tam žmogui, o kam aš daugiausia, kur aš daugiausia laiko praleidžiu, kur aš tą laiką dedu? Nes aš nežinau, ar gali būti tobulesnis, dar tobulesnis išradimas už raštą ir knygą.
Gali man įrodinėti, kas nori, ten robotus kokius, ten ar schemas įpatinti. Bet aš vis dėlto esu tokios konservatyvios nuomonės, kad raštas yra vienas iš didžiausių romanijos išradimų ir bus. Na, yra, dar tiesa dalykas yra adaptuoti romanai. Sutrumpinti, būtent matyti tiems, kurie nemoka susikaupti ir nenori skaityti, bet tai yra baisus dalykas, adaptuoti romaną, aš kaip pasižiūrėjau. Iliustruota didžioji klasika, tai mano dukra parsinešė. Tai. Ant vieno kurpalio užmauti visą seriją puikių klasikinių kūrinių, ir Mobis Dikas, ir Herbertas Velsas, nurodžiu daugybę, ir tai yra klaikus dalykas, nes ten iš stiliaus autoriaus, iš jo idėjų nėra nieko, nelieka. Nežinau. Aš bent jau kažkaip ir todėl romano žanras man šiek tiek yra baugokas, nes skaitytojas kažkaip linkęs, vat būtent linkęs adaptuoti tuoj tą romaną ir savaip, o reikėtų visgi džiaugtis, kad tai yra kitoks kūrinys, negu tau, kad atrodo, kad toks turėtų būti, kad jis pasiūtas kitai kojai, o ne tavo, kad tu, žodžiu, galės ten apsimauti kaip šliurės kokias ir eiti. O novelistika yra koncentruoti tekstai ir viena novelė gali talpinti visą romaną, ar net kelis. Ir būtent todėl tai yra gyvybingas žanras, tai yra amžinas žanras, kaip ir poezija. Nelabai pritaikomas ir neadaptuojamas žanras novelės. Nelabai įmanoma adaptuoti novelės. Ne, ką aš sakau, nelabai. Neįmanoma adaptuoti. Neįmanoma novelės adaptuoti. Neįmanoma adaptuoti eilėraščio. Ir aš tiesiog labai, labai džiaugiuosi, kad egzistuoja tokie žanrai. Ir labai, labai džiaugiuosi, kad novelė yra šiaip kažkiek man pavaldi. Kaip toks žanras, kurio neįmanoma adaptuoti ir pritaikyti tokiam masiniam greitam vartojimui. Kad tai žanras, kuris skatina mąstyti, susimąstyti, galvoti, justi galbūt kažkaip kitaip visą tą pasaulį, kuris aplink mus. Aš dar paimsiu lesę grįžtą. Tu gal tu lesės ar nori šitą lesę paimti? Aha, nori. Gerai. Aš turiu kabūti, aš mūsų. Ir visko gyvėsio valgyti. Renata. Kaip nereikia. Mes pasidarysim kavos. Ar Renata, vaikeli mano. Turi dukterį vaikų. Vaikutė, vaikutė. Būk kaip namuos. Šito negalim šitą dovanoti. Ne. Čia daug ir mano pirktų buvo. Bet čia aš tas senas, va, tokias paimu, nes čia niekas tuose... Jum, niekas čia jau nesakau. Čia tokias retesnis leidimas, va, pažiūrėjau, tokia trūlė, trolio mumą, tai... Tai čia pradžios pabaigos nėra, vis tiek aš ją paimsiu. Čia aš vaikiškas negis dėvinu. Čia negyvena, kad aš metų niekas nekaip. Ir tokie mane mėgstinė čia daug jaunėlių, nes čia buvo išlipdyta viskas. Čia aš vasarą gyvendavau. O, čia mano dar... O, čia dar už durų baikštytė. Smorikinas baikštytė. Ir bagdonas. Ir gandai? Baikščiai. Dievų lėlių. Tikri praėjusio gyvenimo griuvėsiai. Man reikėjo priprasti prie miesto. Aš mieste jaučiausi labai svetima, man buvo tiesiog toks kultūrinis šokas. Aš iš jo bėgdavau, išlaikydavau sesiją, kuo greičiau ir, žodžiu, visai vasarą į kaimą. O, tai gerai būdavo tada kažkaip, tai laisvė tokia nevaržoma jau, ir ramybė kažkokia. O aš esu iš prigimties tokios sėslios, labai prisirišu prie vietų ir aš kažkaip... Nemėgstu nei užsienio kelionių, nei apskritai kelionių. Jeigu kur mėgstu ir keliauti, tai sapnuose. Nu, keliauju, kur reikia. Ir kokias Indijas ir mėnulį. Būna labai fantastiškų sapnų, kai sapnuoji, kad kaip kokia galaktika sukiesi apie kažkokį. Tai ten, sakau, čia metafizinis jau sapnas, bet tokių sapnų būna labai retai. Nežinau, nuo ko jie priklauso. Aš net vasarą nemėgstu, kur išvažiuoti kokius kaimus, ten visi veržiasi, lekia. Man gerai ir namie.
namus kažkaip reikia saugoti, man atrodo, sėdi ten tos saugai tos namus. Man dabar tas miestas toks jaukus ir nedidelis atrodo, ir pažįstamas, ir viską ten žinai, ir jau pradedi mylėti. Aš jau pastebėjau, kad aš pradedu po tiek laiko, atrodo, tik tai išgyvenus Vilniui, jau pradedi tą miestą mylėti, jau jo pasilgsti, jau tai yra namai. Sako, tai čia tau pasisekė, kad mane sutikai, sako, iššaukai be nuvažiuojant į traukinį, jau ir paskutinį vagoną. Nes aš ištekėjau gana vėlai, 27 metų, tai jau vis tiek. Jau esi pragyvenęs nemažą gyvenimo tarpą, ir jau tikrai žinai, ar tau šeima yra būtinybė, ar ne. Na, jeigu yra šeima, yra vis tiek maži vaikai. Ir aš neįsivaizduoju, kad mama palikusi vaikus lakiotų kažkur ir ten toliau ten ir skirtų vien tik savo kūrybai visko, o vaikams jau kas lieka. Svarbiausia, tai tėvelis ir Povilas, tai su tokiam ilgom blakstienom, tokie labai jau su tokiais margais rūbais ir vidury centre, o mama kažkokia tokia nušiūrusi, tai ten kampe pastatyta tokia šonė. Man sakyčiau, vaikai tai ir buvo kūrybos impulsas toks, kad reikia rašyti, reikia kurti, disciplinuoti save, reikia planuoti laiką, nes su vaiku atsiradimu, su šeima vis dėlto to laiko sau lieka mažiau, iš vienos pusės tai gal ir gerai, nes kada gyveni vien tik sau, na kažkaip tas laikas toks neretai ima pasidaryti toks, kaip čia pasakyti, toks tokia tylos zona, kažkoks vakumas, kažkokia tuštuma. Ir jinai plečiasi. O vienintelis galbūt vaistas nuo to, tai negalvoti apie save, o daugiau galvoti apie kitus. Tai ir yra šeima vaikai. Nes iš jau čia jau man labiau. Tai čia buvo netvarkinga, tai ne jai. Ne, dabar tėvelis sutvarkė vasarą. A, tėvelis sutvarkė, suremontavo, apšiltino, įrengė mentynas, nu tai dabar jau gerai. Gerai dabar jau. Ir tavo skalą pasiskolio, nu ten irgi gerai tam kampe kartai. Ten šviesu, ten prostogų tikrinta šviesa ir gerai. Aš rašydama niekaip negaliu įsivaizduoti to savo skaitytojo. Galbūt norisi paliudyti, kad tas kūrybiškumas, kūryba, visa tai galbūt ir skiria mus nuo to pirmo pradžio molio, nuo to grobuoniško ir pikto žvėrių ar demonų pasaulio, nes demonai nėra kūrybingi. Čia jau bent mano tokia teorija, kad Dievas kūrė, o Šėtonas gadina, nes jis nemoka kurti, jis tik imituoja ir dažnai labai blogai imituoja. Ir mes kažkaip turim paliudyti ir savo gyvenimu, o menininkas tai ypač savo kūrybą, kad kūryba yra dieviška kibirkštis. Turėtų pasirodyti tas mano naujas novelių rinkinys jau ketvirtas. Tai juk perskaitytum ir galvotum, kad čia dieve, čiagi nieko nėra, jokios tos dieviškos kibirkšties tarsi nėra. Ten tie žmonės tokie, na, baisūs galima pasakyti, nedieviški tokie, tikrai nedieviškos skambesio indai, o tokie tarsi iš to demonų pasaulio. Bet būna paradoksaliai taip, kad koks nors rašytojas nepaprastai skausmingai rašo apie savo netikėjimą. Netgi jisai išrėkia, Dieve, tavęs nėra. Arba nėra žemėje prasmės gyvenimo ir nieko. Bet iš potekstės tu jautit, kad jis sako, kad nu kitaip sako, kad ir Dievas yra, ir prasmė yra, ir tai ir prasmė yra tai, kad jis jau vien apie tai rašo. Jeigu jis apie tai nerašytų, jis apie tai nebylotų, tai kam galima iki gyvenimą savo užbaigti daugybę būdų, mesti tą gyvenimą, na, tą Dievo dovaną išmesti į šiukšlyną ir nereikėtų šnekėti apie visą tai, bet jis kažkodėl apie tai šneka.
aš tai esu šiaip lyrikė iki kaulo smegenų, bet paskaičius mano kūrybą, tai turbūt taip netrodytų, nes yra tokio juodo humoro ir sarkazmo, ir autoironijos. Nors šiaip sakau, aš esu lyrikė iki kaulo smegenų. Dažnai labai būtent, tai esu greita apsiverkti labai dėl kokių nors niekų ir greita juoktis paskui. Ir šiaip, bet kas, kaip visa tai sutelpa kūryboje, tai aš nežinau, nes tai yra kūryba, rašymo procesas yra toks dalykas, kad čia iškyli virš visų savo kažkokių asmeninių savybių ir tokių bruožų visokių ir rašai pagal kažkokį labai griežtą vidinį cenzorių, kuris sako, taip reikia, taip, šitas gražu, bet šita velniop, nes šitas netinka. Kūryba tai yra ne tik gyvenimo stebėjimas, ne tik kažkokios gyvenimo aktualijos, kasdienybė, ne tik svajonės, bet ir sapnai, ir pasąmonė, ir galbūt metafizika kažkokia, kurios tu net nemoki apibūdinti, likimas, žmonijos atmintis, archetipiniai tie visi dalykai, kurie ateina iš senovės, kurių tu nemoki paaiškinti. Ta keista atmintis būtent, kad tu atsimeni kažkokius dalykus, kurių savo realiam gyvenime nesi matęs. Bet kadangi aš manau kažkaip, kad žmogus yra, na, jeigu jisai nužiestas iš molio, tai kas yra molis? Molis yra žemė. O kas yra žemė? Žemė yra augalai, žemė yra gyvūnai, žemė yra visa tai, kas į ją nueina ir iš jos iškyla ir, žodžiu, viskas mumyse telpa. Visa tai yra vienas dalykas toks, kuris jungia mus ir skiria ir jungia, gal daugiau jungia.